Ну ką, sveiki. Sveiki, здоровенькі били. І sveiki kiti хібри. Хібри. Žiūrėkit. Братья, українці. Є орас ідеалус. Su lietum. Kad neprakaituotų pažastys, biškį palinoja. Labai gerai, čiuožia. Vidui davė net vieną lazdą, kad galėtų čiuožti. Jo, aš tik su viena lazda varau, kita jau pasiliko. Pasiekė jisai lygį, profinį. Tik su viena lazda sijūtis. Tik įsėdau ir... O šiek sniegas, lietus, o čia sniegas. Jo, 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 va, lietus, sniegas, liuks, va, tai va, žmogus bando važiuoti irgi. Nu, važiuok jo. Aš va taip atvažiuosiu, kaip jisai, va. Tai gerai, tvarko, tai pirmą reportažą galima ir užbaigti su ta banga, paskui bus daugiau, tai žiūrėkite, stebėkite, bus daugiau. Jo, ačiū už tiek. Nenaikinu televizorių iki 5-17 valandos. Ne, iki ryto. Dabar išeinam į reklamą.